Laidos tema yra Lietuvos švietimo problemos, Lietuvos švietimo įstaigų profesinės sąjungos indėlis, jas sprendžiant. Ir šiandieną mūsų svečiuose svečiuojasi Eugenijus Jesinas, Lietuvos švietimo įstaigų profesinės sąjungos pirmininkas. Sveiki. Okay. Laima Juknienė, pirmininko pavaduotoja, Klaipėdos miesto susivienijimo pirmininkė, sveiki. Ir Stanislava Kajutienė, Lietuvos švietimo įstaigų profesinės sąjungos Plungės rajono susivienijimo pirmininkė. Sveiki dar kartelį, visi be galo džiugu, kad atvykote į mūsų studiją. Ir pirmasis klausimas, kokia veikla užsiima profsąjungų atstovai? Profsąjunginė. Jeigu trumpiau galim pasakyti. Profsąjunga gina būtent savo narių ekonominės socialinės teisės. Mes gi rūpinamės, kad Lietuvos švietimas taptų tikrų prioritetų Lietuvoje, o ne tik deklaruojamoje. Kadangi valdantieji tiek ir buvę, tiek dabartiniai visą laiką deklaruodavo, kad švietimas tai yra šalies prioritetas. Bet pasižiūrėjęs į problemų sprendimą, į jų aktualumą ir finansavimą, to tikrai nepasakysi. Per 10 metų šalies švietimo finansavimas sumažėjo 10,7%, tai per 800 milijonų litų. Ir visas šitas sutaupimas buvo pasiektas mažinant pedagoginio darbuotojų atlyginimus. Tai iš tikrųjų yra nonsensas, už tai mes Europoje pirmaujame, aišku, ne pirmas, antras, trečias, bet būtent nuo antro galo leisiu savo įsireikšti, reikėdamėse šalia Rumunijos ir Bulgarijos. Ir dabartiniu metu, kai visas valstybės, kurios patyrė taipogi ekonominį nusmukį, investuoja į švietimą, kiek galima daugiau, stengiasi sukurti per švietimą naujas darbo vietas, pakelti savo vidaus produktą, vartojimą, ekonomijos lygmenį. Lietuva kažkaip nepripažįsta tų visuotinai pripažįstų pasaulyje ekonominių dėsnių. Visą laiką finansavimas švietimui yra mažinamas. Šiais metais mums pavyko susitikime su premjeru pasiekti tai, kad 14 metų šalies biudžete švietimui būtų palikta ta biudžeto dalis, kuri kiekvienais metais būdavo nedaduodama švietimui. Tai yra dėl sumažėjusių mokinių skaičius švietimas negaudavo nuo 60 iki 70 milijonų litų. Pasiektas sutarimas, kurį premjeras patvirtino susitikime ir su savivaldybių asociacijų atstovais, kad tie pinigai 14 metais bus palikti švietime. Tai yra, manau, tikrai nemažas pasiekimas. Taipogi yra projektas pateiktas Seimu kartu su biudžeto, kad 14 metais valdybė finansinių rodiklių įstatymą patvirtinome 4 straipsnio pirmoje dalyje lėšas nepanaudotas, atseit nepanaudotas dėl sumažėjusių mokinių skaičius nuo rugsėjo mėnesio būdavo gražinamas į šalies biudžetą. Tai projekte yra pateikta, kad šis straipsnis būtų pripažintas netekosi galios. Tai kitais metais pinigų gražinti nereikės. Šiais metais taipogi mes pasiekime, manyčiau, tikrai svarų laimėjimą, kad dalis didžioji dalis pinigų taipogi pasilieka savivaldybėse, tam taip vadiname mokinio krepšelį administruojamame savivaldybės rezerve. Tai sudaro rajono savivaldybėse 6%, miesto savivaldybėse 5%. Iš tų lėšų būtent suteikiama yra parama tom mokyklom, kuriom trūksta lėšų ugdymo procesą įgyvendinimui. Manyčiau, iš tikrųjų, tai yra svarus indėlis į švietimo finansavimą. Taipogi, vyriausybė pripažino, kad šiais metais, skaičiuojant šalies biudžetą, buvo neteisingai paskaičiuotas mokinio krepšelio poreikis. Dirbtinai buvo sumažinta mokinių duomenų bazė, kurią operavo finansų ministerija. Tuo pasekoje švietimas negavo 16,8 milijonus litų. Vyriausybė pripažino tai kaip skolą ir savo nutarimu siūlė perkelti šią skolą į kitus metus. Tai galima pasidžiaugti, kad kitais metais 17 milijonai litų
šalies biudžetas švietime padidės. Na, jūs jau kalbėjote apie problemas, bet mūsų televizijos žiūrovai norėtų dar sužinoti plačiau, kokios yra pačios didžiausios Lietuvos švietimo problemos, kurias mes galėtumėm išskirti, kad reikėtų kažką tai keisti. Visas problemas yra surištas su finansavimu, kur besisuktumėm. Jeigu nėra pinigų, nėra veiklos. Tai mūsų pagrindinė akcentuojama problema yra finansavime atsisakyti ydingą mokinio krepšelę. Nes ta metodika yra pripažįstama visur, kad jinai yra ydinga. Jinai nepadengia ugdymo plano valandų. Poreikis pagal valandų skaičių mokiniams, pagal jų pasirinkimą, netitinka realybės. Todėl yra skriaudžiami to pačiu ir mokytojai. Mažėja valandų skaičius, mažėja mokytojų darbo užmokestis, kuris iš tikrųjų nėra didelis. Nors viešoje erdvėje statistiniai duomenys liktai atrodo labai įspūdingi, kad mokytojo vidutinis darbo užmokestis yra per 2500 litų. Bet būtent paskaičiavus iš tikrųjų realiai, kiek mokytojai gauna. Pavyzdžiui, aš surinkau duomenės Mažeikių, Telšių, Klaipėdos savivaldybių. Vidutinis mokytojo atlyginimas į rankas yra 1400 litų su 2 litų pasviravimais. Tai tikrai neįspūdingas darbo užmokestis. Tai kaip pagerinti tą švietimo įstaigų darbuotojų socialinę, ekonominę gal padėtį? Na, laimėt. Aš manyčiau, būtent reikia keisti finansavimo sistemą. Tai yra ir numatyta vyriausybės programoje. Ir savo įsipareigojimą vyriausybė turėtų pradėti vykdyti. Na, be abejo, reikia mažinti mokytojams darbo krūvį, o būtent didinti koeficientą, nes šiuo metu mokytojas turi per didelį darbo krūvį ir mes neretai girdime kažkokių nusiskundimų, tačiau mes matome pagal Europą, Skandinavijos šalyse mokytojai turi nuo 14 iki 16 kontaktinių valandų ir be abejo daug didesnį koeficientą. Tai ir pas mus reikėtų tą daryti ir tada keistusi finansinė padėtis mokytojų. Na, jūs daug ką minėjote apie sprendimus. Tai kokį vaidmenį problemų sprendime atlieka švietimo profsąjunga? Na, pagrindinės. Jūs jau šiandieną buvote užsiminęs ne vieną kartą. Na, tai pagrindinė, aš sakyčiau, tai yra lobistinė veikla. Tai būtent bendradarbiavimas tiek su politikais, tiek su valdininkais. Ir nesvarbu, ar jie būtų vyriausybėje, ar jie švietimo ir mokslo ministerijoje, ar būtent su politiniam jėgom Seime. Galiu pasakyti, kad mes bendradarbiavame su įvairiom politiniam jėgom, neįskirdami ne vienos, kurios nori bendradarbiauti su mūsų profesinė sąjunga. Ir kol kas liktai mums sėkmingai sekasi. Yra surengta eilė konferencijų, probleminių konferencijų Lietuvos Respublikos Seime, ko pasikojo taipogi pajudėjo problemų sprendimas į gerąją pusę. Esame surengę respublikinės konferencijas, regioninės rezoliucijas pateikė vyriausybei. Nu, manau, to pasikoje atsirado dialogas ir su vyriausybė, nors netoks konstruktyvus, kaip mes norėtume, bet visgi jis vyksta, ko negalime pasakyti apie kitas profsąjungas. Tuo labiau, kad dabartiniu metu mes glaudžiai bendradarbiavimą su Lietuvos švietimo profesinė sąjunga, pirmininkas Audris Jurgelevičius. Tai praktiškai dabartiniu metu mes esam viena organizacija, kadangi mes esame įstoję švietimo profesinė sąjungo federacija, kurie jungia ir minėto Jurgelevičiaus profesinį sąjungą, ir mūsų profesinį sąjungą, tai bendrom jėgom mum pavyksta žymiai daugiau nuveikti. Tuo labiau, kad ir mūsų statusas vis tiek visuomeniai, politiko akise, valdininko akise jau yra pakilęs, kad mes vienėjomės, norėdami spręsti bendras problemas, kad mes dirbame ne savo, akcentuodami, kas viršesnis, kas galingesnis, kas greitesnis, o būtent tam, kad išspręsti visų pedagogų problemas. Kokia švietimo situacija yra Plungės rajone? Čia turbūt daugiau galėtų atsakyti Plungės rajono susivienijimo pirmininkė.
Na, mūsų Plungės savivaldybėje yra 33 ugdymo įstaigos. Jos 14 ugdymo įstaigų yra profesinės organizacijos. Aišku, tai nėra labai didelis skaičius, jeigu paimtume mokytojų skaičių. Ugdymo įstaigos yra ne vien tik tai mokyklos, bet taip pat yra ir vaikų lopšeliai, darželiai, verslo technologijų mokykla ir taip toliau. Tos problemos yra tokios pačios, galime sakyti, kaip ir visoje Lietuvoje. Tai yra irgi ir mokyklų mažėjimas, ir taip pat mokinių skaičiaus mažėjimas. Būtent mokinių skaičiaus mažėjimas sukelia iš tikrųjų nemenkas problemas, dėl to krenta mokytojų krūviai, nors aišku galėtų jie būti mažesni, kaip minėjo ponia Juknienė. Tačiau pagal mūsų Lietuvos standartus tai yra tikrai per maži darbo krūviai, todėl mokytojų atlyginimai yra maži. Pas mus irgi yra daug mokyklų, kuriuose ryškiai matosi tas mokinių skaičiaus mažėjimas ir jos artėja prie, na, galim sakyti, kaip ir uždarimo tokios ribos kai kurios mokyklos ir žmonėms yra be galo sunku ten dirbti ir jie jaučia psichologinę įtampą, atlyginimai yra maži, darbo kitur taip pat nėra. Be to, sakyčiau, irgi visos Lietuvos problema ir ne tik tai mūsų rajone yra, kad dėl mokinių skaičiaus mažėjimo kažkodėl tai nemažėja mokinių skaičius klasėse, o tai turėtų būti. Taip pat nemažėja valdininkų skaičius, kurie administruoja švietimo sistemą, tai irgi turėtų būti. Visur išlieka viskas tas pats, tik tai mažėja mokinių skaičius ir mažėja mokyklų, mažėja mokytojų darbų krūviai ir atlyginimai. Tai va, mūsų irgi taip pat dar, aš norėčiau dar labiau išsiplėsti ir irgi Lietuvos mastu pakalbėti dar apie tai, kad mūsų profesinė organizacija siekia taip pat, kad mokytojai būtų anksčiau išleisti į pensiją. Kad išeitų jie nuo 55 metų, kurie turi 30 metų pedagoginį darbo stažą. Ir, na, manau, kad mokykloje iš tikrųjų turėtų dirbti daugiau jaunų žmonių. Ne, tai kaip paskatinti jaunus žmonės rinktis profesiją švietimo srityje. Mokinių mažėja, atlyginimai mažėja. Tai kaip paskatinti tą jauną žmogų pasirinkti profesiją švietimo srityje? Kaip tą jauną žmogų sumotyvuoti? Čia gazinat, mokinių nėra, atlyginimai mažėja, mokyklos užsidaro. Na tai kaip paskatinti? Aš galiu atsakyti trumpai. Visuomenė reikalinga pakelti mokytojo statusą, vadinamai prestižą. Laikais, tai senais laikais buvo. Tai be abejo, dabartiniu metu to nebelieka. Akcentuojama yra, kad visgi rūpinamėse, kad mokytojo statusą būtų aukštesnis Lietuvoje. Bet pagal statistinės duomenės, tai iš tikrųjų netitinka tikrovės. Londono statistikos agentūra atliko testą, įvertinusi 21 šalį. Ir Europa, ne viena šalis, nepateko į pirmąjį dešimtuką. Be gal pagarbą mokytojo profesijai, pagal jo statusą visuomenėje yra, kaip nekeista, bet ko gera tendencinga, pirmauja Azijos šalis. Ir jokių stebuklų čia nėra. Pavyzdžiui, Hongkongas skiriasi milžinišką finansavimą švietimui, kuris buvo trečio pasaulio šalis, dabar yra pirmaujantis. Ir taip galima kalbėti ne apie vieną tokią Azijos šalį, kurias padarė apie tokį Kiniją, aš jau nekalbu, kurias būtent investuodamas į švietimą padarė didžiulį ekonominį šuolį. Ta pati dabar daro ir Islandai. Taigi buvo visuotiniai pastebėta, kad Islandija patyrė nacionalinį bankrotą. Bet žmonių atlyginimai nesumažėja, investicijas į švietimą nesumažėja, o šiuo metu jis atvirkščiai auga. Tai reiškia, šis bankrotas būtent tą jautrę sritį, nuo kurios priklauso šalies švietimas, šalies gyvenimas, ateitis visa, visiškai nenukentėja. Jis yra būtent globojamas. Ir finansuojamas taip, kad iš tikrųjų. Antras dalykas yra visgi požiūris
į mokytoją profesiją, sakyčiau taip, kad bet kas gali tapti mokytoju. Tai čia yra galbūt universiteto problemas dėl mokytojo paruošimo. Antras dalykas, tai yra būtent mokinių motivacija. Dabartiniu metu gimnazistų gali tapti bet koks. Nemotivuotas, turintis 4 balų vidurkį, jis gali būti gimnazistų. Ir būti kartelė. Tai tos nėra, ir to labiau. Jie tampa studentais. Tai išvada, man atrodo, viena reikšmė yra. Koks buvo mokinys, toks tampa ir mokytojas ar kitas specialistas. Kokią naudą Lietuvos švietimo sistemai atneš Lietuvos švietimo profesinės sąjungos ir Lietuvos švietimo įstaigų profesinės sąjungos kolektyvinės sutarties pasirašymas su švietimo ir mokslo ministerijai? Tai pirmiausia, mes siekime būtent per tą sutartį, kad švietimo ir mokslo ministerija būtų pripažinta kaip darbdavys. Europos šalyse daugiausiai švietimo ir mokslo ministerija atlieka darbdavio funkcijas. Lietuvoje būtent švietimo ir mokslo ministerija vengia šios funkcijas ir vengia atsakomybės už visą švietimo procesą, permesdama visą naštą ant savivaldybės pečių, kurie įvardinti yra steigėjais. Bet praktiškai, kas įtakoja švietimo procesą? Finansai eina per švietimo ministeriją. Visi norminiai aktai. Teisės aktai yra paruošti švietimo ir mokslo ministerijas. Tai kas yra tikrasis darbdavys? Tai mes būtent ir siekime. Tai būtų iš tikrųjų didelis lūžis, jeigu mums pasisektų, kad švietimo ir mokslo ministerija pripažintų darbdavio funkcijas. Na ir jūs kalbėjote apie tai, bet dar kartelį norėčiau platesnio atsakymo, kaip tinkamai galėtų būti panaudotos sutaupytos mokinio krepšelio lėšos. Ir pavyzdžiui, jeigu įstaigoje metų pabaigoje liko nepanaudotų skirtų mokymo reikmėms lėšų, ar šias lėšas galima pervesti, pavyzdžiui, darbuotojų darbo užmokesčių? Be abejo. Be abejo, tokia galimybė yra ir praktiškai jinai turėtų būti, nes iš tikrųjų visus metus mokyklų vadovai yra spaudžiami, gazdinami, kad pritrūks lėšų, neužteks, reikia taupyti. Mokytojai darbo užmokestį gauna pagal vadinamųjų užmokesčių, darbo užmokesčių žirklių žemiausią koeficientą. Jau dabartiniu metu yra byla vyriausiame administraciniam teisme dėl šių žirklių atitikimo teisės normoms ir konstitucija, o vyriausias administracinis teismas kreipiasi į konstitucinį teismą dėl išaiškinimo, ar nepažeista žmonių konstitucinė teisė. Nes būtent konstitucijas 5 straipsnis ir nurodo, kad žmogus už atliktą darbą turi gauti teisingą atlygį. Šiuo metu būtent šitas principas yra pažeistas švietimo sistemoje. Tai jeigu žmogas visų metų praktiškai dirba pusiau gaudavi atlyginimą už savo atliktą darbą, mokytojai vis tiek dirba, gauna, negauna, taigi yra ir konsultacijas, yra ir neformalus ugdymas, tai yra būreliai, ir darbų taisymas, pasiruošimas pamokom. Ne, tai viskas buvo, ir gauna už pasiruošimą. Tai yra minimaliai. Tai iš tikrųjų neatspindi. Jeigu ir gautų pedagogas, kur yra numatyta maksimalis valandas, tai iš tikrųjų nebūtų apmokėjimas, tai dalinis apmokėjimas. Nes būtent per visus tyrimus švietimo mokslo ministerija pripažina, kad realiai pedagogas per savaitę sugaišta per 80 valandų atlikdamas visus darbus. Na, jūs truputėlį buvote užsiminęs ir sugrįžkime prie to, ką manote apie neformalio saugusiųjų švietimo įstatymą? Pas mūsų kaip tik yra problema, kad kol kas rimtai niekas nevertino šios problemas. Jeigu Europoje senai šita problema yra iškelta ir konferencijas, diskusijas pasiekė net tai Europos komisijos švietimo komitetą, tai Lietuvoje tai kol kas labai atsargiai žiūrima. Visgi iš tikrųjų švietimas reikalingas suaugusiam, taip kaip ir vaikams. Jis be galo reikalingas yra. Kuo žmogus turės daugiau žinių, kuo jis daugiau bus apsišvietęs, tuo jis bus naudingesnis mūsų visuomenėje. Tuo svaresnį indėlį jis įneš į mūsų visuomenę. Ir jausis saugiau? Taip, be abejo. Tai yra saugiau. Žmogus turėdamas
Galimybių daugiau turės rinktis irgi tas žmogus. O be to, tai iš tikrųjų šiuolaikinėje visuomenėje iš tikrųjų žmogus turi mokytis visą gyvenimą. Na ir mūsų televizijos žiūrovai teiraujasi. Sako, daug yra profsąjungų ir visi nori joms vadovauti. Tai kuo jos skiriasi? Pastebėjimas teisingas, bet su išlyga. Aš galiu pasakyti, kad bent trys profsąjungas egzistuoja tik de jure, o de facto jie praktiškai neturi narių. Čia yra spraga profsąjungų įstatymė, kad profsąjungas neturi deklaruoti savo narių skaičių. O taip iš tikrųjų yra su švietimo profsąjungom. Aš nenorėčiau jų įvardinti, jis tikriausiai žino, kuris dažniausiai nori visur dalyvauti, atstovauti, tik nežinia, ką jie atstovauja, nes narių praktiškai jie neturi. Tai tų profsąjungoje mes pasižiūrėsime, tai iš tikrųjų, na, dabartiniu metu yra kokias trys. Na taip, ir mūsų televizijos žiūrovai tai raujasi, na, mitiguoja tos profsąjungos, bet nieko gero nepadaro vardan žmogaus. 2008 metais, kai vyko mūsų streikas, kuris daugiausiai buvo išplytę Žemaitijoje, būtent žemaičiai streikavo 17 dienų, pedagogų darbo užmokestis pakilo 56%. Tai tegul tie kritikai dabar savo gaunamą atlyginimą padalina per pusę. Ir jeigu nebūtų profsąjungų, tai jos gautų realų atlygį apie 1000 litų. Tai yra, reiškia, minimalų. Jeigu nebūtų profsąjungų, nes tai yra kaip taisyklė. Kur nėra stiprių profsąjungų, ten žmonės iš tikrųjų yra valdžios engiami. Bet kurioje valstybėje. Nes būtent profsąjunga yra tas amortizatorius tarp dirbančiųjų ir valdančiųjų. Ir jeigu tik tai valdantieji daugiau spaudžia, taip ir gaunasi, reiškia, kad yra pažeidžiamas mūsų ekonominės, socialinės visas teisės. O jeigu profsąjunga stipriai, jos neleidžia to daryti. Nu, mes stengiamės, kad to nebūtų, manau, kad galbūt ne visų 100%, bet tikrai nemažai prisidėjom prie to, kad šiuo metu mokytojai negautų minimalų atlyginimą. Ir aš norėjau dar papildyti irgi kažkodėl, tai žmonės mano, kad tie žmonės, kurie yra profsąjungos nariai, tai tik jie vieni turi kovoti, tik jie vieni yra pajėgus tą padaryti. Nieko panašaus. Jeigu va, susitelktume, žymiai daugiau atsirastų tokių profsąjungos narių, kurie iš tikrųjų irgi nesėdėtų, abejingai nežiūrėtų, o eitų aktyviai dalyvautų, reikalautų, tikrai mes būtume pasiekę žymiai daugiau. O dabar toks skaičius, koks yra profsąjungos narių Lietuvoje, kažkur tai kiek ten apie 20%, ne nuo pedagoginės visuomenės, tai tikrai yra nu, mažyti dalelė. Ir iš vis nereikia teikti, kad nieko neiškovoja. Be to irgi galvoja, kad pamojai burtų lazdelę paėmęs ir tau viskas atsiranda. Tai juk yra tikrai daugybė kalbų, pokalbių. Toks yra darbas įdėtas. Ištisai mūsų vadovai sėdi Vilniuje ir eina. Nenori iš karto atkviesti žmonės į mitingus, į streikus. Išnaudoja visas kitas formas, derybų formas. Net ir mažyti mūsų pergalį, kažkoks tai laimėjimas, tai yra irgi pergalė mūsų. Na, jūs minėjote, kad Lietuvos švietimo įstaigų profesinėje sąjungoje yra apie 20%, ar ne, pedagogų? Aplamai profsąjungas vienėje tik tai apie 20%. Kodėl žmonės vengia stoti į profsąjungą? Gal jie bijo vadovų, kad vadovų bus požiūris blogesnis į darbuotoją, kad jis yra profsąjungoje? Iš tikrųjų, mes susidurėme su ta problema, kad vadovai nenori savo įstaigoje turėti profesinės sąjungos ir būtent parodo didelį spaudimą. Ir manyčiau, būtent mūsų profesinė sąjunga turėjo nemažą teismų dėl vadovų spaudimo profesinės sąjungos nariams. Dabartiniu metu mes ir Klaipėdoje turime du tokius teismus. Būtent vienas vadovas nenori pripažinti įstaigoje profesinės sąjungos.
O kitur yra neteisėtas atleidimas. Mes labai dažnai susidūrėme būtent su neteisėtais atleidimais, su neteisėtais vadovų sprendimais. Na, o kai pažeidinėjami įstatymai, tai be abejo vadovas ir nenori turėti įstaigoje profesinės sąjungos. Lengviau yra daryti spaudimą, kai ypač ekonominės krizės metu reikėdavo mažintis atlyginimus. Ir aš dar norėčiau dar vieną irgi nemenkesnę priežastį irgi pasakyti. Tai manau, kad irgi labai didelė priežastis yra pilietiškumo stoka. Tie žmonės, kurie nėra pilietiški iki galo ar aktyvus pilietiškai, tai iš tikrųjų, na ir gali būti ir spaudimą daryti. Vienu žodžiu, trūksta pilietiškumo žmonės. Iš tikrųjų, aš norėčiau pasakyti, kad mokytojas, bet kurio šalies gyvenime įneša didelį indėlį į šalies ateitį ir būtent jo pilietiškumas, patriotiškumas ir parodo, koks bus ateities gyventojas. Norėčiau priminti, kad tarkim Skandinavijoje negali gauti darbo, jeigu nesi profesinės sąjungos narys. Na, o pas mus dar neretai žmonės mėgsta stebėti iš šalies, kaip pasiseks kitiems, man nuo to bus gerai. Na ir pratęsime su mūsų laidos svečiais pokalbį po trumpos reklaminės pauzės. Likite toliau su Žemaitijos televizija. Sveiki sugrįžę, mylėjai televizijos žiūrovai, po trumpos reklaminės pauzės. Toliau aiškinamės, kokios yra mūsų švietimo sistemos problemos. Paimkime mokyklą, ar ne? Šiandieną mes kalbame apie švietimo įstaigas, yra ten profesinė sąjunga, bet galbūt ji visiškai nėra veiksmi. Yra ta profesinė sąjunga, bet jokios realios pagalbos profesinės sąjungos nariams, mokytojams, pedagogams nedaro. Iš tikrųjų... Tai tiesiog yra tik formaliai. Ar nėra tokių? Aš manau, kad yra. Iš tikrųjų, tokių profesinių organizacijų mokyklose, manyčiau, yra labai retai. Tai vėlgi priklauso nuo pačių žmonių, nuo to, ko jie nori iš savo profesinės organizacijos. Be abejo, mūsų profesinė sąjunga turi ir teisininkus, kurie teikia teisinės konsultacijas, rengia įvairius teisinius seminarus. Ne vieną kartą esame ir su vadovai surengę bendrus seminarus, kad būtent nebūtų tos konfrontacijos tarp vadovų ir profesinės organizacijos. Ir tada būtent vadovai pamato tą taikų tokį bendradarbiavimą, norą gyventi geriau, nes profesinė organizacija iš tikrųjų nori, kad ir žmonės gyventų geriau ir kad švietimas būtų ekonomiškesnis, tobulesnis šalyje. Dar jeigu galėčiau dar irgi papildyti, čia prieš anksčiau skambėjo toks klausimas, kad yra daug profsąjungų ir daug norinčių vadovauti, bet jeigu paimtume rajonų mastu, tai pirminėse organizacijose nelabai kas ir nori būti pirmininku, nes irgi kažkaip žmonės irgi yra nusiteikę, kad nu va, pirmininkas net ir neinformavus raštu turi čia jau viską pats eiti, daryti, žiūrėti, o mes, reiškia, pasidėsime. Bet nieko pirmininkas vienas nepadarys ar komitetas, jeigu jo nepalaikys nariai. Bendruomenė tos mokyklos nepalaikys. Tik va, šitaip galima kažkokių rezultatų pasiekti. Na tai be abejo, kaip yra sakoma, vienas laukia nekarys. Koks profsąjungos požiūris į įstatymus, kurie sudaro galbūt tai kliūtį žurnalistams informuoti visuomenį ir varžo jų žodžio bei spaudos žodžio laisvę? Vienareikšmės. Mes esame patalpinę savo tinklalapyje būtent šią informaciją ir būtent mes palaikome žiniasklaidos atstovus dėl jų laisvės. Ir smerkime būtent tą pribojimą, tai yra tiesioginis kišimusis į žurnalistikos visą veiklą, į laisvę pribojamas yra. Na ir panašus klausimas. Ar mokyklos turėtų savo veiklą viešinti žiniasklaidoje? Na, Plungės rajone yra dvi mokyklos, kurios labai viešina savo veiklą žiniasklaidoje, na, kitos mažiau. Aišku, turėtų viešinti. Ir vis tiek tada keičiasi ir vietos bendruomenės požiūris į mokyklą. Na ir vaikai galbūt kažkaip labiau motyvuotesni tokie pasidaro
ir tai būtų tik į naudą mokykloms. Į naudą. Aš dar norėčiau papildyti, kad vis dėlto švietimas gyvena iš mokesčių mokėtojų kišenės ir būtent turėtų būti vieša atskaitomybė, kur tos lėšos yra panaudojamos. Taigi Klaipėdos miesto savivaldybės švietimo įstaigų, kiekviena mokykla turi savo internetinį puslapį ir viskas viešai yra skelbiama. Ir atlyginimai ir viskas, ir kur tos lėšos yra naudojamos, yra mokyklos veiklos ataskaitos pateikiamos. Gali susipažinti tėvai, gali susipažinti ir žurnalistai, ir kas tik nori. Na, kokia tvarka pedagogai privalo kelti savo kvalifikaciją? Tai kvalifikacija yra mūsų reglamentuota nuostatais. Dabartiniu metu kvalifikacijos nuostatai yra ruošiami nauji. Ir mokytojas privalo išbūti kvalifikacijos kursus nemažiau 5 dienų metus ir turėti tam įrodantį dokumentą, kai jis išbuvo. Bet praktiškai mokytojai nuolat kelia savo kvalifikaciją, tobulindamėsi ir namuose, ir už savo lėšas dalyvaudami kažkokiuose renginiuose, seminaruose. Tai yra nepaslaptis mokytojas, kuris siekia būti kvalifikuotas, įdomus mokiniams. Jis visada stengiasi įgyti kuo daugiau žinių. Nes dabartiniu metu internetas yra visagalis, kartais ir mokinys gali paklausti to, ko mokytojas ir nežino. Čia nepaslaptis yra, jeigu atsiliksi nuo gyvenimo, būtent savo akiratį neplėsi, nesidomėsi, šiek tiek plačiau negu tavo dalykas apima, gali turėti problemų. Tai kad mokytojas nuolatinis yra tobulėjimo procese tokiam į savo kvalifikacijos kelime. Na, dar mūsų taip pat televizijos žiūrovai klausia. Mes prieš tai buvom palietę temą apie jaunus žmonės, kodėl jiems reikėtų rinktis profesiją švietimo srityje. Dar mūsų televizijos žiūrovai klausia, na, mokyklose yra, kai kuriuose mokyklose jau, kaip sakoma, labai senų mokytojų. Tai kaip reikia jaunam gauti darbą, jeigu seni mokytojai neužleidžia vietos jaunimui? Tai reikėtų būtent kalbėti apie socialinės garantijas ir būtent mūsų profesinė sąjunga ne vieną kartą savo rezoliucijose yra numačiusi paankstintą išėjimą į pensiją ir kad mokytojas tada turėtų... Jūs manau, čia realu priimti tokį statymą? Viskas yra realu, jeigu nori įgyvendinti. Aš galėsiu savo pajakauti. Labai dažnai profsąjungos labai gražiai kalba. Ne, čia ne tik profsąjungas. Aš pasakyčiau, kaip liberalai sakytų, dėl konkurencijos. Tai būtent mes gyvenam rinkos sąlygomis, turi būti konkurencija. Aišku, čia pajokamis yra. Jeigu iš tikrųjų jau vieną kartą Seime buvo pateiktas šitas projektas dėl išankstinės pensijos pedagogų, nuo 55 metų jį buvo pateikusi buvusi Seimo pirmininko pavaduotoja Virginija Baltraitinė. Šiuo metu jinai pakartotinai pateikė, nes aną kartą pirmam svarstyme buvo pritarta šiam projektui. Jisai nukeliavo į komitetus, nuo komitetus iki visą nusėda į stalčius. Dabartiniu metu mes bandome būtent vėl atgaivinti, vėl yra pažadas, kad vėl bus teikiamas Seimui ir noriu tik pasakyti, kad iš tikrųjų, nes nenorime tos mokytojus atitraukti nuo darbinės veiklos, nusipelnus visiškai. Profsąjungos projektas yra 55 metų ir sulaukęs 30 metų stažo. Mokytojas būtų išleidžiamas į pensiją su teisė turėti 1/3 pedagoginį krūvį, tai yra 6 valandas. Nes taigi visi pripažįsta, tiek mokslininkai, tiek medikai, tiek sociologai, kad žmogus be darbinės veiklos labai greitai sensta, taip pat praranda motyvacijas gyvenime, taip toliau. Ir mes norėtume, kad būtų mokama 60% pareiginės algos pensija. Aišku, tai yra nemaži reikalavimai, bet mes tikimės, kad jie bus įgyvendinti. Tuo labiau, kad savotiškai mes ir sutaupytumėm savo pasiūlymų lėšas švietime, nes visgi į pensiją išeitų aukštos kvalifikacijas. Jų atlyginimai yra nepalyginus didesni negu jaunų mokytojų. Tai nebegaunam atlygim, savotiškai sutaupomas mokos fondas yra. Jaunas mokytojas ateis, jis jau pagal savo kvalifikaciją, pagal stažą jis gauna mažiau. Tai praktiškai labai didelių pinigų nereikėtų. Čia iš tikrųjų, jeigu realiai pasižiūrėsiu šitą dalyką ir nebūtų kažkokių politinių insinuacijų iš kažkur tai,
kad mes norime susireikšminti, mes norime būtent formuoti savo įvaizdį per nerealizuotas, nerealizuojamas tokias idėjas pasiūlymas. Tai tikrai nėra taip. Viskas įmanoma yra. Tai tikrai nėra dideli pinigai. Per metus tai būtų tik tai apie 20 milijonų litų. Tai aš nemanau, kad valstybei, kuri turi tokį biudžetą, apie 30 milijardų, tai būtų tokie pinigai dideliai. Ir aš dar irgi norėčiau galbūt papildyti. Galbūt čia kyla irgi klausimas, o koksgi būtų visuomenės požiūris, kodėl, reiškia, vėl kažkokia viena socialinė grupė turėtų būti išskirtinė ir išeiti, reiškia, turėti galimybę išeiti anksčiau į pensiją, jeigu jis nebenorėtų dirbti. Bet tada visuomenė irgi turi apsispręsti, ar jinai nori, kad, reiškia, iki grabo lentos, vos ne iki grabo lentos, tas mokytojas ten koks, reiškia, sukriošęs mokytojų vaikus, jaunus ir niekur su jais negalėtų pajudėti dėl sveikatos stokos, ar nori, kad, reiškia, energingi vidutinio amžiaus žmonės labiau dirbtų, turintis jau ir patirtį ir kartu energijos dar daug turintis. Čia irgi jau visuomenė reikėtų apsispręsti. Ir dar norėčiau pasakyti, kad nereikia toli eiti kaimyninėse šalyse, pasižiūrėkime, Lenkijoje mokytojas išeina anksčiau į pensiją. Na ir artimiausiai kaimynė, nei šalyje, Rusijoje, tarkim. Japonai po 15 metų pedagoginės veiklos pripažįsta, kad mokytojas yra įsisėmęs, jis jau pasiekė savo kortelę, praktiškai nepakaltinamas tampa. Ir, reiškia, jis jau baigė šią savo veiklą, kitą veiklą jis gali užsiimti, bet būtent yra nustatytas toksai terminas, tai palyginus su to, kad mes siūlom 30 metų, nu, tai aš mano priimtinai. Na, žiūrėsime, kaip ten bus. Dažnai visuomenė dėl prastos ugdymo kokybės yra linkusi visuomenė kaltinti pedagogus. Tačiau ar vieni pedagogai yra už tai atsakingi? Kam reikėtų spręsti ir kaip reikėtų spręsti šią problemą? Juk yra atlikta psichologiniais tyrimais, kad vis dėlto didžiausias auklėjimas 96% vyksta būtent šeimoje. Tai tėvai turėtų prisiimti būtent didžiausią atsakomybę. O kas vyksta mokykloje, kad mokykloje tai vyksta ugdymo procesas, o ne auklėjimasis darbas. Visas auklėjimasis darbas vyksta šeimoje. Ir kaip nekeista būtų, niekas nekalba apie tai, kad motivacija stoka neigiama veikia ugdymo procesą, o nemotyvuotų mokinių vis daugėja ir iš tikrųjų geometrinė progresija daugėja. Nepaslaptis asocialių šeimų daugėja, taip aigi tokia pat progresija. Juk pažiūrėkime, jaunas šeimas, turinčias kažkokių gebėjimų, dažniausiai neranda vietos Lietuvoje išvyksta į užsienį. Tuo pačiu dabartiniu metu šeimas išvyksta su vaikais. Ir pasilieka tie, kurie turi mažesnis gebėjimus, turi mažesnį motivaciją. Tai iš tikrųjų neigiamą takoja. Kaip tik pasilieka Lietuvoje turintis didesnį motivaciją, didesnius gebėjimus? Nu, čia, aišku, sąlyginis toks dalykas yra patriotiškumo, ten tai reiškia jausmas ir taip toliau. Bet iš tikrųjų tai mes susidarėm būtent, kad nemotivuotų daugėja. Antras dalykas, tie nemotivuoti didelė destrukcija kelia pamokų metu. Mokytojai neturi praktiškai galimybių suvaldyti jos. Būtent teisės aktai dabartiniai neleidžia to padaryti. Aišku, kada yra įžeidžiamas mokytojas tenai, panaudojama priešinė cenzūrinė žodžiai, tai jeigu jis yra principingas, jis gali kreiptis į policiją, tai yra ne vienas atvejis toks buvo, nors jų nedaug yra. Tokiam kaikūnui iškelta baudžimojo byla, jeigu nepilnametės, atsako tėvai, jeigu pilnametės, atsakys jis pats. Bet iš praktikos iš tikrųjų yra sunku apsiginti mokytojui, nes dažniausiai vadovai linkia nutilėti tokius faktus, dažniausiai stoja į to nemotyvuoto mokinio pusę, o priežastys galbūt yra net ir mokyklas prestižas, ne tik, bet ir tie patys pinigai, tas vadinamas maišelis ant mokytojo pečių, kuris atneša į mokyklą. Dar norėčiau pasakyti, kad vis dėlto ar motivacija, bet kas priklauso nuo būtent nuo šeimos patvarumo, kaip ir valstybėje, vėlgi nuo pačios valstybės patvarumo lastelės priklauso. Toliau psichologiniais tyrimais yra atlikta, kad
tėvai su savo vaikais bendrauja per dieną maždaug 7 minutės. Tai apie kokį auklėjimą galėtume kalbėti šeimoje. Iš tikrųjų, va būtent reikėtų stiprinti tą ryšį, vaiko ryšį su šeima, kad daug daugiau dažniau laisvalaikį leistų kartu ir panašiai. Aš dar norėčiau irgi tokį pastebėjimą, kad manau irgi labai svarbi yra priežastis, dėl ko tos motyvacijos trūksta, kodėl reiškia mokinys gali įžeisti mokytoją. Šiuo metu yra suformuotas Lietuvoje per daug didelis jauno žmogaus kultas. Visos teisės, jokių pareigų, jokių svertų nėra atsakomybei pasiekti. O be to, na, grinai kaltinti šeimą irgi auklėjimu, na, iš tikrųjų mes gal ir nelabai dar ir galėtume, nes ir šeimos, vat kaip ir minėjo, net dėl to, kad jos 7 minutės skiria laiko tam vaikui, kad nenori, bet iš tikrųjų nėra galimybių, nes dirba tėvai, labai daug dirba, nes reikia išlaikyti tas šeimas. Ir sunki va tokia ta padėtis ekonomintų žmonių, maži atlyginimai, beveik jokios pagalbos tai šeimai. Na, iš tikrųjų, čia yra daugybė masė problemų, jeigu pradėtume mes aiškintis, bet jauno žmogaus kultas taip pat irgi vaidina labai svarbų vaidmenį. Visi galvoja čia, ai, va, per televiziją rodo, aš čia nieko nesimokysiu, nieko nebaigsiu, aš tikrai vis tiek būsiu graži ar gražus ten, dalyvausiu kur nors šou, aš laimėsiu, aš pasieksiu ir taip toliau. Tai va, tas, na, kažkokio netikrų vertybių diegimas, būtent, čia jau vis tiek akmenukas į žiniasklaidos daržą, sakyčiau, ir va, suformuoja tą vaikui tokį, na, jis nenori siekti nieko sunkumų bijo gyvenime. Motyvacijas nėra. No, neturi motyvacijas. Na, ir labai dažnai visuomenėje jau yra kalbama, kad mokinys tampa savotišką prekį. Kiekviena mokykla bando jį prisivilioti. Na, nesvarbu, kaip jis mokosi, nesvarbu, kaip jis elgiasi, svarbu tą mokinio krepšelį, kad jis atsineš. Reikia kažką tai keisti. Tai būtent... Ar galima, kad jeigu gimnazijoje mokinys mokosi ketvertais ir jis ten mokos, na, reikėtų mano manimo bent 7 vidurkio, 8, kad žmogus galėtų mokytis gimnazijoje. Būtent mes to ir siekime, kad būtų pakeistas finansavimo modelis. Su premjeru susitikime būtent kalbėta buvo ir premjeras davė užduotį Švietimo ir mokslo ministerijai, kad pateiktų alternatyvą. Tuo labiau, kad vyriausybės programoje yra numatyta atsisakyti, pakeisti tą finansavimo modelį mokinį krepšelį. Yra ir socialdemokratų partijos programai, yra tas pats darbo partijos programai analogiškai tikslai. Nes tai neįgimai iš tikrųjų veikia. Nes dabartinė ta nesveika konkurencija tarp mokyklų dėl kiekvieną vaiką, tiksliau ne dėl kiekvieną vaiką, būtent dėl to maišelint jo kupros, tai iš tikrųjų pridarė labai daug problemų. Ir dėl to ir ta pati motyvacija, ir elgesys, ir viskas yra visiškai nekontroliuojami. Mes siūlome taipogi, kad vaikai būtų testuojami. Kaip yra Vokietijoje, pavyzdžiui, kas 2 metai vaikai tam tikrų dalykų laiko testas, ir praktiškai 10 klasėje Vokietijoje mokinys išlaikęs testą, jos jau praktiškai yra studentas. Būsimasis studentas jau atranka yra praėjęs. Pas mūsų to nėra, todėl pas mūsų studentų skaičius labai didelis yra, kuo didžiuojasi Lietuva. Bet ar jie... Ketvertą turi, egzaminus, vos išlaikiai, pinigėlių tėveliai turi. Taip, ir nusipirka. Tai kokybė ne visada atspindi kiekybę. Tai kiekybė ne kokybė atspindi tos kokybės. Va čia ir yra problema. Ir jeigu bus pakeistas tas finansavimas, bus visiškai peržiūrėtas gimnazijų statusas, kad gimnazija tai yra būtent mokykla, kurie turi mokytis aukštos motyvacijos, didelių gebėjimų mokiniai, iš tikrųjų, būsimasis akademinis jaunimas, būsimieji studentai, tai visiškai bus ir kitoks paruošimas. Antras dalykas, taigi nepaslaptis, kad baigys kolegiją ar ten profesinio rengimo centrą įgyjęs tą patį vidurinį išsilavinimą. Ar tą aukštąjį vadinamą kolegijos išsilavinimą, jisgi gali siekti ir universitetinę, ir magistrą net laipsnį. Tai neuždari keliai yra. Šiek tiek ilgiau, bet gal per tą laiką jis iš tikrųjų supras, kuo jis nori gyvenime, kokios profesijos jam reikia. Dabartinė metu
visi pastatome prieš tokią didelį rinką. Va, aš 12 specialybių tenai paduosiu, kur pakliusi, ten gerai. Nu, ir kas... Lietuvoje yra toks stereotipas, išdaręs aukštasis, įsilavinimas yra privalo. Taip, taip, o iš tikrųjų yra sugriauta profesinio mokymo sistema ir ją reikėtų atkurti. Na, aišku, be abejo, didesniuose miestuose ji yra veikia, bet per mažai. O rajonuose jos beveik ir nėra. Būtent reikia pirmiausiai atkurti profesinio mokymo sistemą. Na ir be abejo, Lietuvoje keisti tą požiūrį į darbininką, į eilinį žmogų. Turi būti didelė pagarba jam, eiliniam žmogui. Nėra tai iš tikrųjų labai keista, kad žmogus, turėdamas aukštą išsilavinimą, universiteto kolegiją pabaigęs, jis po to eina mokytis į profesinę mokyklą, nes taip, negauna darbą. Taip, taip, yra, yra, yra daug atvejų. Aš, pavyzdžiui, domėjausi netgi tuo pernai, 2012 metais, baigė absolventai aukštasias mokyklas, būtent 1700, virš 1700 absolventų, bakalaurų, įstojo į profesinės mokyklas. Tai vadinasi, kažkas aukštojo mokslo sistemoje yra negerai. Ir be abejo išvažiuoja į užsienį, vėlgi žiūrėkim, jie renkasi pirmiausiai darbininkiškas specialybės ir pereina tas visas pakopas iki aukštesnio. Esmė yra tokia dar, kad pas mūsų kalbame apie tą kokybę, kad liktai suprastėjus yra taip. Bet kaip nekeista, mūsų mokiniai išvažiavė į tą pačią Didžiąją Britaniją, kur jo lietuviai tiesiog traukė tenai traukiniais. Kaip taisyklė, vieną klasę peršoka aukštin pagal savo paruošimą lygį. Tai reiškia būtent byloje apie tai, kad visgi netai prastai mes išmokome tas vaikus, kad paruošimas yra pakankamas. Nu, taipogi ir dalyvavimas tarptautinėse olimpiadose. Tai yra ir fizika, ir biologijos, ir informatikas. Sižiūrėkime, prizinės vietos yra, o kad ne visi gali būti tais gabiais, išmintingais, tai čia jau nieko nepadarysi. Neseniai prie Lietuvos Respublikos Seimo rūmų buvo surinktas Lietuvos profesinių sąjungų susivienijimo atstovų piketas. Kokių rezultatų buvo pasiekta? Čia buvo aukštųjų mokyklų surinktas piketas. Praktiškai tai man irgi yra tokia mislė, ko aukštųjų mokyklų atstovai pageidavo, nes praktiškai suformuluotų reikalavimų Seimui taip ir nebuvo pateikta. Aišku, aš žinau iš patirties, kad jų netenkina būtent vėlgi finansavimas universiteto, jų autonomija, vėlgi darbo užmokestis atsėjai tiek pat gauna lektorius, vadinamasis dėstytojas, tiek pat gauna mokytojas, bet šiek tiek keista girdėti, su kiek žmonių dirba lektorius, kokios motivacijas yra studentai ir su kiek mokinių dirba mokytojais, kokios motivacijas yra jo auditorija yra. Tai lyginti tikrai negalima tokių dalykų. Aišku, jie turi teisę kelti savas problemas, bet manyčiau, turėtų šiek tiek stipriau panagrinėti ir pateikti daugiau argumentuotus savo reikalavimus. Ir mano nuomonė, na, tokiai mažai mūsų valstybė yra tikrai per daug kolegijų ir universitetų. Koks jūsų požiūris? Ar nereikėtų kažką tai keisti, kad tiek daug, na, struktūrizuoti juos? Na, maždaug užsienio valstybėse apie 30% abiturientų tampa aukštųjų mokyklų studentais. Pas mus 2009 metais, prisimenu, buvo 72%. Tai apie ką kalbėti maža šalis. Galime pasidžiaugti, sulopėta visi pas mūsų Lietuvoje dirbs aukštaisiais išsilavinimais. Ne, iš tikrųjų, tai mes esame tą valstybę, kuri ruošiame užsienio specialistus. Taip, mes prarandame pinigus. Taip. Gerieji mokiniai valstybė apmoka ir gal reikėtų kažką tai keisti. Jeigu žmogus valstybė dengia jam studijas, jisai turėtų atidirbti. Arba atidirbti. Arba kaip ir anksčiau buvo privaloma atidirbti 3 metus, tuomet reiškia gali važiuoti ten, kur nori, o taip dirbi pagal paskyrimą. O dėl universiteto reikalingumą, aš manau, regionuose jie tikrai reikalingi. Tik nėra atliktas studijas. Kokių specialybių reikia regionuose? Dabar žiūrėkime, mokytojus ruošia Vilniaus universitetus ruošia, Edukologijos universitetus ruošia, Šiaulių universitetus ruošia, Klaipėdos universitetus ruošia.
tai gal reikėtų visgi pasirinkti, kokias studijų programas, tai būtent tais ryšiai, kuri reikalinga būtent tam regionui, sakykime, čia vakarų regionai, Klaipėdos kraštai. Vienas poreikis yra Šiaulių kraštai, kitas poreikis yra Vilniuje tenai, vėlgi galima kažkaip. O dabar kuo daugiau studijų, kuo daugiau pritraukti pinigų, vyksta kova būtent dėl lėšų pritraukimo. Kaip ir mokyklose. Ir taip dar irgi papildymas ir sukuria tokias programas studijų, kur, na, vaikas studijuoja vieną dalyką, o diplomą gauna visiškai kitokį, kur nei tu darbą rasi pagal tą diplomą, ten neaišku kokį. Ja, ir dabar buvo atlikta apklausa studentų, kodėl pasirinkote tokią ar vienokią programą. Labai gražiai buvo parašyta, gražiai skambėjo, kai reikia susirasti darbą. Tai yra labai sunku toj srity Lietuvoje gauti darbą. Dar vienas klausimas. Ko tikimas iš gruodžio 5 dienos prie Lietuvos Respublikos Seimo organizuojamos protesto akcijos svarbiausia žmogus? Ar tikrai? Nu, vilčių be abejo. Yra daug vilčių, kad valdžia iš tikrųjų pamatys, kad profsąjungas stebi visą situaciją ir nėra abejinga. Kad bent mūsų profesinės sąjungos dalyvaudamas šiame mitinge numato į tolimesnis veiksmus. Prieš šį mitingą mes taip pat esame suplanavę gruodžio 4 dieną piketą prie Lietuvos Respublikos vyriausybės. Būtent dėl biudžeto projektą pateiktą Seimui, dėl Seimo pataisų, kur pateikė biudžetą į finansų komitetas. Ir aplamai požiūrė į švietimą. Norim išnaudoti taipogi tą situaciją, kad dabar Lietuva pirmininkauja Europos Sąjungoje. Dabartinė metu yra labai daug funkcionierių Europos komisijos, visko. Tai aš manau, kad galbūt Lietuva bent prieš Europos komisaros, norėdama pasirodyti, iš tikrųjų atkreips dėmesį, viešai pasakys, kad tas problemas bus sprendžiamas. Nu, jeigu ne, tai visada yra kitokie būdai spaudimai. Dar aš irgi norėčiau papildyti. Lietuvos profsąjungos irgi siekia, kad vis dėlto vieną kartą Lietuvos valdžia atsisuktų į žmogų ir dirbtų būtent žmogaus labai, kiekvieno vat, visuomenės nario labai, o ne ten galbūt kažkokių tai grupuočių pagal interesus ten ar savo asmeninių interesų labai. Nors, aišku, jie deklaruoja vienaip, bet iš tikrųjų, jeigu viską pradedi nagrinėti, studijuoti visus jų sprendimus, tai yra tikrai ne žmonių labai. Per tiek metų nepriklausomybės, na, nežinau, žmonių gyvenimo lygis, galim sakyti, tikrai net per nago juodimą, kažin, ar pakilo didžiosios dalies. Ir po to, reiškia, iš kur gaunami tie atlyginimų vidurkiai, sudeda, reiškia, visus į vieną ten, kurie gauna, maža dalis gauna didelis daug atlyginimo, 14 000 ir 40 000, ir sudeda tą vargšą dar. Nu, tai aišku, vidutinis atlyginimas gaunamas yra nemažas, bet didžioji dalis visuomenės narių iš tikrųjų gyvena labai blogai. Skurdžiai. Ties skurdo riba 40%. Jeigu atsisuka tikrai žmogą. 40%. Žemiau skurdo ribos. Kas 40% skurdo riba yra, 60% vos sudurdami galą su galu. Tai reiškia Lietuvoje, nu, sakyčiau, normaliai gyvena, tai tik tai kažkur tai galbūt apie 30-35%. Aišku, keli procentai, jie yra labai gerai gyvenantis, labai gerai, kurie neturi problemų. Bet tai yra tik tai keli procentai. Neto. Na ir mūsų laikas po truputėlį keliauja į pabaigą. Na ir dar paskutiniai jūsų žodžiai. Na, jeigu mato mūsų švietimo įstaigų darbuotojai, paraginkime juos stoti į švietimo įstaigų profesinės sąjungas. Gal pradėkime nuo Stanislavos. Aš tikrai irgi kviečiu mūsų rajono švietimo bendruomenę. Na, iš tikrųjų, nepalikite mūsų vienų. Negalvokite, kad maža saujelė profsąjungos narių kažką tai gali nuveikti. Būkite pilietiški ir kovokite kiekvienas dėl savęs. Būtent dėl savęs, nes jeigu ateisit į bendrą ratą, tai ta kova bus sėkmingesnė. Na, prašome, Laima. Aš norėčiau pasakyti, kad mokytojas yra šalies ateitis. Ir viską galima nuveikti tik tai siekiant kartu. Tai būkime visi kartu.
Aš manyčiau, kad iš tikrųjų laikas būtų pedagoginiai visuomeniai, pedagogams patiems pereiti į aukštesnį lygmenį. Štai padinamosios anksčiau garbingas kaimo lektarnas lygmens. Iš tikrųjų, tikros visuomenės aukšto pedagoginė lygmenė su giliu pilietiškumo, patriotiškumo, solidarumo jausmu. Kad visi mes bendrai galime tikrai išspręsti labai daug klausimų. Ir mūsų visų gyvenimas pagerės. Ne tik pedagogų, aš manau, visos Lietuvos visuomenės. Dar be galo dėkojame šiandieną mūsų laidoje Žemaitija ir žmonės svečiavusi Lietuvos švietimo įstaigų profesinės sąjungos pirmininkas Eugenijus Jesinas. Dėkojame taip pat Laimai Juknienei, pirmininko pavaduotojai, Klaipėdos miesto susivienijimo pirmininkė ir dėkojame Stanislavai Kajutienei, Lietuvos švietimo įstaigų profesinės sąjungos Plungės rajono susivienijimo pirmininkė. Na ir nepamirškime, kad pedagogo darbas yra be galo sunkus.